komentaras? Nu ką, rungtynės jos taip susidėjo iš tokių dviejų dalių. Pradžią pradėjom normaliai, paskiau atkarpą pralošėm, tai nežinau kiek ten. Ir po to vėl išėjom po pertraukos, lygtais atsitėsėm, lygtai vėl užsivedė, bet gavom atkarpą vėl 13-0 ir iš 8 pasidarė 21 taškas ir viskas. Ir aišku, su tokiu pataikymu procentu, tai čia, nežinau, čia neįmanoma laimėti tokių varžybų, nu, ir aplamai, bent jau sužaist normaliai, su tokiu pataikymu, nes kraupus pataikymas. Kas lemia tą pataikymą savo aikštelėje? Psichologija. Žaidėjo psichologija, grinai. Aš nežinau, kodėl atvažiuoja, pavyzdžiui, Palanga, mes metam dvigubai praktiškai geresnių procentų, atvažiuoja Žalgiris, Rytas, mes metam tragiškų procentų. Tai čia tik tai psichologija žaidėjo. Tikrai paskutinės 4 minutės stovėjo labai labai ramus. Nebūdingai savo, jau buvo susitaikęs su pralaimėjimu? Nu, tai kaip, aš niekada nesusitaikau su pralaimėjimu. Aš esu karys, aš nesusitaikau, bet aš mačiau, kad žaidėjai susitaikė ir kad beprasmiškai nervuotis, beprasmiškai gadinti nervus pasilik geriau šeštadienį. Kaip palaikymo šiandien? Idealus, super. Ačiū žiūrovams, susirinko tikrai gausiai, labai malonu ir tikrai super viskas. Atmosfera superinė buvo salė. Trenerė, ir tai, kad pralaimėjot savo labai geram draugui, šiek tiek nuima to pralaimėjimo kartėlio. Turiu galvoje apie... Ne, draugas, va dabar draugas po varžybų, o aikštė, čia, kaip ir žaidėjai priešai, čia žaidėjai irgi draugai vienas su kitu, taip ir treneriai. Aikštelė yra aikštelė, už aikštelės ribų mes liekam draugais, jo.